Sveiki, motofanai, šiandien pas mus neeilinis video reportažas. Mes važiuojam į Rygą, Latviją, atsiimti naujo moco. Tai nufilmuosiu visą kelionę ir nufilmuosiu, kaip man pavyks su mocu grįžti atgal. Kaip sakoma, nuotykių kupina kelionė. Na ką, štai aš ir atvažiavau į Rygą, Latviją. Kelionė apie 4 valandas su traukiniu, bet visai neprailgo. Šiaip šaunuoliai, Lietuvos geležinkeliai, komfortiški traukiniai, dideli vagonai, daug erdvės. Tai dabar reikia surasti taksi ir važiuosim į Kemoto būstinę, Kemoto saloną. Atvažiuos mūsų taksi, Boltas, varės. Važiuojam į Kemoto. Sveiki. Na va, mes ir Kemoto, Ryga, Latvija. Atvažiavom, šaunuolis taksistas atvežė, kokybiškai, labai stengiasi. Draugiški mūsų broliai Latvijai. O čia pas mus Kemoto. Krūva baikų, krūva mašinų. Turi labai daug baikų, labai įdomių ir keturračių. Ir Royal Enfieldų. Šiaip faina. Labai patinka tokie dileriai, kur gali pasiūlyti labai skirtingų motociklų. Va, ir Cruiseris, 6PM Super Meteoras ir išskirtiniai motociklai. Žiūrėkit, kokia emblema. Labai gražu ir turi klasikos. Ir kažką tai iš modernių modelių. Va, šiandien važiuosim su tokiu futuristiniu labai cruiseriu. Tai jaučiu, įspūdžiai bus geri. Bet pažiūrėsim, visą kelionę iki Vilniaus virš apie 300 km. Tai daug papasakosiu. Štai ir mūsų MVP C102V naujas italų kūrinys, net galima ir taip pavadinti. Nes dizainą kūrė italai. O šiaip, gal kažkiek istorijos papasakosiu, tai MVP kompanija tai yra Kyvai, Benelli, kaip įmonė grupė. Labai jauna kompanija, nuo 2022 metų jie pradėjo gaminti motociklus. Čia jų pirmas cruiseris, tikras cruiseris ir kaina. Tai šito moco kaina yra Lietuvoje 8990 eurų. Žiūrėkit, ką jūs gaunat už 8990 eurų. V-Twin variklis 1 litro, apie 87 arklio galių. Kokio pločio galinį ratą, ultra wide. Cruise kontrolė, sport režimai, modernus cruiseris. Bakas 22 litrų. Tai jaučiu iš Rygos į Vilnių važiuosiu, net nereikės užpilti kuro. Iškart gamykliškai pakojai, priduoda daug komforto. Keleivių sėdynė irgi pakojai, pažiūrėkit kokio ploto. LED šviesos, LED žibintai, tokie autentik, kažkiek klasikiniai. Ir bendrai, čia kaip ir klasikos, ir modernių cruiserių mišinys. Ir aišku, grandinės čia nėra, turim diržą.
Tai lieksim su juo iki Vilniaus. Na ir pasidalinsiu įspūdžiais. Na ką, motofanai, pravažiavau jau apie 70 km nuo Rygos link Vilniaus. Tai šiokia tokia nuomonė jau susiformavo. Kas patinka, šiaip galingas gan baikas, yra ir sport režimas, galima įjungti. Papildomai puikiai veikia kruizo kontrolė, dar parodysiu. Ir stabilumas, nes turbūt labai platus ratas. Ir kai tu važiuoji, pavyzdžiui, jeigu jūs naujokas, tai galima visiškai nebijoti tokį pirkt, nes gan stabiliai važiuoja. Dėl pavarų perjungimo, tai taip, nepasakyčiau, kad labai soft čia pavarų perjungimai, bet taip labai tiksliai. Žinau, toks gan sunkokas laikrodukas, bet jis labai tiksliai perjungia. Va, kas nelabai patiko, dar parodysiu biškį drebėjimas nuo to vatvino, bet čia turbūt vatvino savybės, to variklio, persiduoda vertrodėlis, jos taip dreba bevažiuodami. Tas išsimūlina turbūt į vaizdas, bet aišku matai, bet išsimūlina. Aš kai su Parallel Twin važinėjau, tai kitaip pas mane. Displejus rodo net padangų slėgį. Va, žiūrėkit, toj pabandysiu parodyti jums. Išjungsim kruizą. Dabar nerodo, bet čia šitam kampe rodo. Na ir dėl garso, aišku, toks, na, gal norėtųsi jo kokybiškesnį, bet čia galima, aišku, duslintuvus pakeisti. Tai ką, varom link Vilniaus, toliau ir žiūrėsim. Na ką, pabandysim. Kaip ir sakiau anksčiau, aš skaitau save naujoku. Na, toks naujokas. Nes važinėjau anksčiau su... Ir dabar važinėjau su automatiniu Honda Rebel. Na va, pirmas bėgis. Ir važiuojam. Gan tiksliai jungia bėgius. Bet tas vat nervina truputį. Drebėjimas, kur veidrodėliuose tai taip išsimūlina vaizdas. Bet užtat galingas. Aišku, čia nėra jokios apsaugos nuo vėjo bendrai. Tai važiuoti daugiau negu 90 negu 100, tai to nelabai malonu, nes pučia. O šiaip, koks paukštis, žiūrėkit, vėrelis čia kažkoks, ne? Taip, nu ką, pabandom cruise kontrolę. Va, jis įjungtas, spaudžiam set. Viskas. Va, važiuoja pats. Tai labai relax pozicija, o sėdimo ergonomika, tai man patinka, kad pakojai labai platus ir nepavargsta kojos. Tu važiuoji, čia pliusas. Ir sėdinė, kai yra nugaros palaikymas, tai vat galvoju, koks bus pas mane jausmas, kai aš pravažiuosiu bent 70 km ar daugiau. Nes būna, jeigu bloga sėdinė, tai tu iškart jauti, kad vat kažkas jau negerai. O čia, žinot, pravažiavau 70, aišku, dar liko apie 200, gal ten pravažiuoti iki Vilniaus. Ne, mažiau, 230, galvoju. Va, tai pažiūrėsim, koks bus jausmas, kai aš grįšiu. Labai taip relax galima kruizinti su juo. Ir naujokams, vat sakau, aš jaučiu, kad aš esu kaip naujokas. Nu va, 70. Aš net neperjunginėsiu bėgio, o 6 bėgis, ne? Važiuojam 70. Ir dėl variklio, kas pastebėjau, jis labai švelnus.
kai spaudi gazą, toks kažkoks jausmas, kad jis taip švelniai labai dirba, švelniai labai važiuoja motociklas. Vat nuo to variklio tokio švelnumo jausmas. Kažkam, aišku, tai gali būti kaip minusas, kažkam kaip pliusas, asmeniškai man patinka, nes švelnus. Toks mielas, tu važiuoji taip čilini, žinot. Aišku, apsaugos nuo vėjų reikia kažkokios pagalvoti, nežinau, čia gal kokį stikliuką. Na, aišku, priklausomai, jeigu norit pajusti, kaip sakome, motociklo sielą, visą tą kelio jausmą, vėją, tai aišku, niekur nedėkit. Važiuojame miestelį. Čia turbūt miestelis bus. Reikėjo, pamažinsim bėgius 5, 4, perkys. O, upė gražiai, taip viskas teka čia. Šiaip Latvija labai panašiai į Lietuvą. Kaip pasižiūri, visi namai, gatvės. Aišku, dar nepripratęs prie to moco. Reikia priprast. Bet švelniai važiuoja. O mano moto draugai. Ir pakaba, tai tokia, žinot, jeigu aš lyginsiu su savo Rebeliu, tai pas Rebelį bus tokia kietesnė iš tikrųjų. Čia kažkas tai tokio kompromisinio tarp Rebelio ir, pavyzdžiui, kokio streeto ar ten enduro. Tai aišku, pas enduro ten amazing kokia būna. Pakaba. Va, biškį duobė važiavau, tai užsikalbėjau. Tai va, tai pas enduro ar ten pas streetus būna labai tokios pakabos švelnios, ten važiuoja per duobės, ten nieko nejauti. Čia aišku, tu pajusi. Bet va, tas stabilumas mane žavi. Tu važiuoji, taip stabdai ir taip švelniai sustoja baikas. Kažkoks labai jau lėtas Latvis su Dasteriu. Kažkuris noričius. Va. Reikės po to, ką nors sustoti pavalgyti, nes kelionė dar ilga. Gerai, surasiu vietą pavalgyti, dar papasakosiu apie baiką. Apie baiko svorį pakalbėti. Jis sveria apie 260, kažkas tai tokio, 268 kg. Bet tu nejauti jo svorį visiškai. Kai važiuoji, ten tas svorio centras labai žemai, nes čia kaip kruizeris, taip žemai sėdi ir nejauti. Būna kokie enduro, kur ten ir 220 sveria, ten 200, tu jauti tą svorį. O čia nejauti. Na ir tas platumas, aišku, to rato, matėt, koks ratas. Jis priduoda to stabilumo ir, pavyzdžiui, apsisukt kažkur labai lengva. Manevruoti, jeigu nedidelį greičią, labai lengva. Tai asmeniškai, kai pagalvoju, kad už visą tai prašo tik tai 9 tūkstančius, ne? Iški mažiau tai. Tai kažkaip neįtikėtina truputį. Nes jis iš tikrųjų turi viską, ko reikia.
Aišku, gal kokių kofrų, ten papildomų dėžių. Va, pavyzdžiui, pabandom prieštas bėgės. 90 važiuojam, nustatom cruise kontrolę. Ir varom. Pit stopas, iki Vilniaus liko 80 km. Užsukau kavos, biškį prasimankštint, nes hotdogą suvalgysiu, nes jau gaunasi toks Iron Butt Challenge, kiek pravažiavau, virš 100 km. Motociklas tai puikiai važiuoja, ir atrodo geračiai. Kuo daugiau su juo draugauju ir važiuoju, tuo labiau jis man patinka. Pradžią, žinot, kai tik jį paėmiau, tokia kompromisiška gan buvo išvaizda, bet dabar taip iš toliau, pažiūrėkit. Na, toks modernus kruizeris. Ir žinot, kokį rezumė, dar tokį verdiktą galiu apie šitą baiką pasakyti. Vienu žodžiu, jeigu esat naujokas ir ieškot tokio power cruiserio, kurio nesinorės keisti po 2-3 mėnesių, kad būtų ir galingas, ir patogus, ir fainas, tai siūlau išbandyti jį. Nes kaina, kaip naujo, su 2 metų garantija, ten 9000, net mažiau trupučiuką. Labai patraukli už tą specifikaciją, kai jūs gaunat. Ir nežiūrėkit, kad jis toks didelis atrodo, gan sunkokas. Čia ne 180 kg, ar 260 kg. Va, biškiai apsitaškiau, aišku. Per balas teko važiuoti. Bet nieko, išplausiu. Va, tai jį valdyt ir pats tas svoris, jis daug atleidžia iš tikro klaidų. Ir jo kokybė, už tos pinigus, ką jūs sumokat, jis tok kruopščiai ir kokybiškai surinktas, sukurtas. Va, bet jeigu, aišku, jūs ieškot kažką tai tokio kaip Harley Davidson, ten, kad būtų tų vibracijų pilna, kad ten vatvynas, ten 2 litrų, arba ten litras 800. Tai aišku, tas baikas, šitas baikas, jis tokių emocijų neduoda. Čia modernus cruiseris. Jis visiškai ne apie Harley Davidson style. Jis labiau už švelnumą, jis švelnesnis. Jis toksai, modernus cruiseris, grinai jam tinka žodis, modernus cruiseris su klasikos prieskoniais. Na, ir kaip ir sakiau, kaina. O man metas suvalgyti savo meksikietišką dešrainį, išgerti kavos, nes šiandien temperatūra tai apie 10 laipsnių, tai važiuoti nelabai šilta. Tai ką, trauksim link Vilniaus ir pavalgysim.